Sveiki, esu Kurk Lietuvai projektų vadovė ir šią prezentaciją pristatysiu kartu su Kultūros ministerija vykdytą projektą, kurio metu buvo tiriamas dirbtinio intelekto taikymo Lietuvos žurnalistikoje mastas ir problematika. 2019 ir 2023 metais įvairiose pasaulio šalyse buvo atlikti tyrimai, užfiksavę, kaip dirbtinis intelektas yra taikomas įvairiose naujienų organizacijose. Lietuvos duomenų nei viename, nei kitame tyrime nėra. Todėl mano atliktas tyrimas yra pirmas žvilgsnis į tai, kaip ši technologija yra taikoma Lietuvos žiniasklaidos redakcijose, su kokiais iššūkiais yra susiduriama. Tyrimo metu anonimiškai buvo apklausti 43 respondentai – žurnalistai, redaktoriai ir vadovai tiek iš nacionalinių, tiek regioninių redakcijų. Vėliau dar 16 buvo apklausti pusiau struktūrizuotų interviu būdu, į dialogą įtraukiant ir etikos, žurnalistikos ir kitus ekspertus. 2023 metais daugiau nei 70% žurnalistų naudojosi dirbtiniu intelektu. Lietuvoje šis skaičius siekia 49%. Žvelgiant giliau, išryškėjo veidrodinės tendencijos. Analizuojant respondentų atsakymus pagal darbo vietas nacionalinėse ir regioninėse redakcijose, matome, kad pirmosiose dirbtinis intelektas yra naudojamas 61,5% apklaustųjų, o antrosiose panašiai tiek juo nesinaudoja. Dirbtinio intelekto taikymo mastas Lietuvos redakcijose yra mažesnis lyginant su kitomis šalimis dėl nepasitikėjimo dirbtinio intelekto įrankiais, dėl riboto lietuvių kalbos palaikymo juose, dėl žinių ir įgūdžių trūkumo, dėl neišspręstų etikos ir atsakomybės klausimų, dėl konservatyvaus požiūrio ir baimės dėl darbo vietų. Taip pat dėl nepakankamos viešos diskusijos ir bendros krypties suformulavimo trūksta aiškių lietuviškam kontekstui pritaikytų taisyklių ir gairių. Svarbu pabrėžti, kad strategijas ir taisyklės šiuo metu jau turi arba rengia tik nacionalinės žiniasklaidos priemonės. Su respondentais kalbėjome apie būtinybę įtraukti dirbtinį intelektą į visuomenės informavimo etikos kodeksą. Bet prieš tai šis klausimas turi būti gerai išdiskutuotas bei parengtos gairės. Minėti veidrodiniai skirtumai atsirado dėl nevienodų finansinių, technologinių ir žmogiškųjų išteklių, dėl žinių prieinamumo, dėl skirtingo požiūrio į dirbtinio intelekto technologiją ir jos pritaikomumą žurnalistikoje apskritai. Svarbu paminėti, kad daugumai apklaustųjų kyla turinio, ypač tekstinio žymėjimo neaiškumai. To priežastis – bendro sutarimo, rekomendacijų, taisyklių nebuvimas. Taip pat, kaip atsvara mašininiai kūrybai, randasi išskirtinai žmogiškosios kūrybos ženklinimas. Dirbtinio intelekto aktas numato prievolę žymėti turinį kurtą dirbtinio intelekto įrankiais. Taip pat Europos taryba 23 metais lapkritį patvirtintose gairėse pabrėžiama būtinybė informuoti apie šio įrankio naudojimą. Todėl žymėti reikia, bet kaip konkrečiai, tai daryti dar nėra iki galo aišku. Be to, abu dokumentai akcentuoja žmogiškosios atsakomybės faktorių. Remiantis surengtą tyrimo medžiagą, rekomenduojama sukurti nacionalinės gaires ir standartus atitinkančias lietuviškai kontekstą. Investuoti į lietuvių kalbos vystymą dirbtinio intelekto technologijose, didinti žurnalistų ir redakcijų kompetencijas, taip pat skiriant dėmesio visuomenės švietimui, skatinti dirbtinio intelekto naudojimo žurnalistikoje skaidrumą, pabrėžiant žmogiškąją atsakomybę, bei aktyviai vystyti tarptautinį bendradarbiavimą, mokytis iš gerųjų praktikų, ieškant tinkamiausių dirbtinio intelekto sprendimų taikymo Lietuvos žurnalistikoje. Svarstant, kaip išspręsti minėtus iššūkius ir pasirengti įgyvendinti rekomendacijas, gimė idėja Medijų rėmimo fondo rėmuose sukurti ir vystyti platformą, kurioje veiktų bandomoji dirbtinio intelekto įrankių taikymo aplinka, bei vyktų žurnalistinės bendradarbystės bei kompetencijų ugdymo veiklos.
Tai būtų itin palanki terpė mažesnėms redakcijoms ir toms, kurios neturi pakankamai resursų ir įgūdžių planuoti ir organizuoti šias veiklas pačios. Didžiosioms tai būtų vieta pasitikrinti savo idėjas ir sprendimus bei užtikrinti bendrų etikos standartų įtvirtinimą visose Lietuvos redakcijose. Ačiū už dėmesį.